galėčiau pasakyti, kad pagal išsilavinimą aš dailininkas, bet dailininko aš pradirbau keliose vietose labai nedaug, nes smarkiai įsisuko visas tas mūsų muzikavimas ir aš supratau, kad tai yra mano gyvenimas ir aš kitaip savo gyvenimą neįsivaizduoju. Toks, koks yra kūryboje, man atrodo, toks jis yra ir gyvenime. Jis yra uždaras, jis yra paslaptingas, bet tuo tarpu jis yra labai draugiškas ir labai mielas žmogus. Kas man patinka, kad jis į kūrybą įdeda visą save ir per kūrybą jis iš tikrųjų labai labai save išreiškia. Tai tas imponuoja labai. Apie kokią dainą aš pagalvočiau, tai galbūt apie dainą Bet šveitų ir apie dainą Kelinto lauk tavęs. Tai yra tokios labai man artimos, labai brangios dainos, galbūt netgi brangesnės už visas kitas. Man patiko, kad jų muzika romantiška, lengva, bet pakankamai prasminga. Aš pastebėjau, kaip ir Lemondžioj, taip ir Biplan daro labai didelius tarpus tarp albumo kūrę. Tiesiog aš manau, kad kaip ir Igoris, taip ir mes iš tų žmonių, kurie šiek tiek tinginiai esam ir nemėgstame forsuoti kūrybos proceso. O Igoris, kiek žinau, jisai dar yra ir perfekcionistas ir jisai vieną dainą gali nulaižyti tiesiog iki saldainuko gali metų metais. Galėčiau pasakyti taip, kad visi tekstai yra sukurti galbūt 5 metų laikotarpį, kažkur taip. Bet jeigu gilintis į muziką, tai seniausia daina, ko gero, yra Willkommen, nes jos pagrindas buvo pradėtas dar prieš, bijau sumeluoti, bet prieš 16, gal 17 metų. Ir aš niekaip tam tinkančio teksto negalėjau rasti. Ir pagalvojau, kad norėčiau kokio nors vokiško žodžio. Ir jis labai suskambėjo toj dainoj. Aš visada dainas kuriu paukščių kalba. Tai visiškai be žodžių. Po to tik tai atsiranda galvoj kažkokias frazės ar mintis, bet pirmiausia tai būna la la la, tu tu tu, visiškai jokios kalbos. Koncertuoju, aš dainuoju žmonėm, kur jie bebūtų, kas jie bebūtų, ir mes grojame visur, ant stogo, metro, stotelėse, grojame visur, kur tik galim. Aš prieš kiekvieną pasirodymą labai jaudinos ir tas dalykas nepraeina, bet ir tegulis nepraeina, nes jei nustosiu jaudintis, tai reiškia, man tai bus nebeįdomu. Nuo muzikos aš pabėgt nesugebėčiau, bet nuo kažkurių dainų, tai jo, kai sėdi prie dainos, prie aranžuotės, tai kartais aplanka tos mintis, kad velniop tą dainą, velniop tą skambesį, o šitą eilutę iš teksto iš viso ištrinu ir jo, tai būna ir gan dažnai būna, bet muzikos savo gyvenime aš neištrinsiu ir neįsivaizduoju savęs be muzikos. Igoris Lemondžioj, iš tikrųjų subrendo. Ir tai jau yra, galima sakyti, tarptautinio lygio muzikantai. Taip atsitinka tiem žmonėm, kurie yra pergalingi, kurie sugeba nugalėti savo problemas, savo iššūkius ir tapti dar kažkuo aukštesniu, negu prieš tai buvo.